Mindaugas Bilius greičiausiai be kovos taps naujuoju Lietuvos paralimpinio komiteto prezidentu. Paralimpinio čempiono konkurentai traukiasi iš lenktynių. Prieš savaitę iš kovos pasitraukė Mantas Paulauskas, nesėkmingai šio posto siekęs ir prieš ketverius metus. Panašu, kad baltą vėliavą jau kelia ir kitas Biliaus konkurentas Gintaras Zavadskis. Paralimpinio komiteto generalinis sekretorius mūsų televizijai patvirtino, kad greičiausiai atsims kandidatūrą prieš trečiadienį vyksiantį balsavimą. Nu, jis labai nori. Pažiūrėsim, ką jis čia prižadėjo kalnuose. Apipylė purvais, reiškia, organizaciją, kuriai nori vadovauti. Čia, kaip sakė, nieks neprisidėjo prie jo. Medališkuo vienas. Nu, duosim, kaip sakyt, laisvę žmogą, pasižiūrėsim, pasitikrinsim. Viena yra šnekėti, kaip yra kitą padaryti, pažiūrėsim, kokie bus darbai. Viena paklausė, ar jūs žinot, nors vieną sporto organizaciją, kad sportininkas vadovo pasaulio, kuris pats skirstosi pinigus, ten stipendijas ir taip toliau, ir pats ruošiasi ir vadovauja organizacijai. Bilius turi ne tik minėtos neįgaliųjų sporto federacijos, tačiau ir jį iškėlusios aklųjų sporto federacijos palaikymą. Be šių dviejų organizacijų rinkimuose dar balsuoja Paralimpinis sporto rėmimo fondas. Trys organizacijos turi po 7 balsus. Biliaus skaičiavimu jis turėtų surinkti apie 13-14 balsų iš 21. Paralimpiniam komitetui vadovauja kadenciją baigiantis Vytautas Kvietkauskas, kurį po Rio de Žaneiro paraolimpiados Bilius aršiai kritikavo ir kaltino neveiksnumu.